Lietuvos krepšinio lygoje dar vienerios rungtynės ir jūsų dėmesiui Telšių miestas bei šio miesto krepšinio arena. Visai tritaškis paskutinę rungtynių sekundę nebuvo taiklus ir tai buvo 19 iš eilės. Jo netaiklus tritaškis čia iškart jis tai Pasvalio komanda. Bet aišku, dar yra šiek tiek laiko iki reguliaraus sezono pabaigos. Kajus Briungė. Na, to individualaus krepšinio Pasvalio ekipoje yra, bet prieš Stouksą atakuoja iš sudėtingos situacijos. Na, bet jau geriau toks metimas negu klaida, o ta situacija leido vėliau. Ar tik nebus, kad bent jau dalis Mažeikų komandos žaidėjų bus nuvertinę Pasvalį? Na, dar pažiūrėsime. Jarubauskas dabar nustebino tolimų. Jis jau be švarko tradiciškai, dar tik prasidėjus antrajam kėliniui. Na ir Pasvalio pieno žvaigždė. Toli yra 43. Lekūnas. Jis siunčia taip. Lutri Lekūnas ar eis iki galo prieš Čiamsi Kolinsą. Viskas padaryta gerai, reikėjo tik pataikyti. Ir priešinga situacija kitoje pusėje. Žaidžiant jam tiesa abiejos tarpusio rungtynės buvo labai prastos. Staniulis prieš jį dvigubą gynybą. Kajus Briungė. Du taškai. Watsonas atakuoja pats. Ir pataiko Gecevičius, Martynas Poliukėnas, Čiamsi Kolinsas, Kajus Briungė ir Giedrius Staniulis. Penkis. Po krepšio nepataikė Pasvalio pieno žvaigždės. Watsono geras perdamas šiau Dante Johnsonas įrengtas. Visi keturi netaikus metimai žaidimo. Na ir, sakyčiau, prastas vėl pieno žvaigždžių pasirodymas, bet komanda ir prieš rezultatyviausių žaidėjų trejetas. Pasvalio komandoje, o Martynas Gecevičius. Trečiai kelni pralaimintis 4 taškų skirtumų. Jordanas Watsonas, koks gražus jo prasiveržimas. Kajus Briungė. Pataiko iš toli Kajus Briungė. Ir Briungė žaidžia naudingas rungtynes. Dabar dar su pusę taško. Žaisdamas po 26,5 minutės. Šiandien Arlauskas taip nereikia skubėti Mažeikiams, bet aišku ir tokių klaidų būtų geriau išvengti. Sidarevičius. Dar kartelį. Na ir jeigu naudas. Vieno žvaigždės laimė atkarpa 7-0, mažina atsilikimą iki 7. Dabar tiesa, tas atsilikimas prasidėjus prie nepadaro Dante Johnsonas. Tą padaro atkovodamas tik antrąjį kamuolį ir pelnydamas 8 tašką. O Nikola Vasilijevas antrą kartą šiame sezone.